Nepagalvoju, kad jeigu numes į šoną, tai jie kol skirs daugiau laiko, kol nueis. O mes skumam, mums reikia greičiau įvarčių. O kodėl mes nepaieškam duodį? Ačiū. Patrauk.
Nu, drauga, nu! Ir... Dvi priekyje ant visų su stadionu. Ne, ant visą kitą. Perdėk, perdėk! Eik dabar, eik pats, eik! Eik, eik, eik! Pasirodyk, senelė, reikia su juo. Vartu, vartu, man tai.
Kambas. Nu, kom! Ugnė! Nestum! Nestum! Nežinau, ne vien prieš, kaip pasakai žaidė prieš man sėdė. Nu, ugniau! Thank you.
Ну, давай. Ну. Ай, как высо. Ну, не шкварт. И может. Ну. Ой. Давай, давай, Манты. Елочки, поворгом. Давай. Ой.